Mes esame prie vieno žymiausių tarpukario Lietuvos valstybės, politikos, kultūros, visuomenės veikėjo generolo Vlado Nagiaus Nagevičiaus kapo. Vladas Nagius Nagevičius gimė 1880 metais Skirtingoje ir jis yra vienintelis skirtingiškis, kurio vardu mieste yra pavadinta gatvė. Ir jinai buvo pavadinta ne šiais laikais, minint jo, pavyzdžiui, šimtąsias ar kažkurias tai metinės, o jam esant dar gyvam. Tai rodo, kad jisai turėjo didžiulį autoritetą kretingiškių tarpę ir, taip sakant, valdžios tarpę, ne tik visuomenės paprastos reiškia, bet ir savivaldybininkų tarpę. Ir jo nuopelnai turbūt prasidėjo dar 1905 metais, kai jisai besimokydamas Sankt Peterburgo karo medicinos akademijoje aktyviai įsijungė į lietuvių tautinį judėjimą, dalyvauja 1905 metų Vilniaus didžiajame Seime. Ir po šio Seimo grįžęs į Kretingą, jisai Kretingoje ir Palangoje aktyviai platino Seimo nutarimus. Už tai buvo Rusijos policininkų suimtas, kalinamas Telšiuos, vėliau Kaune ir 1906 metais Kauno teismo rūmuose buvo nuteistas, be teisės grįžti į Kretingą. Išvarytas tokiu būdu iš Kretingos, gavo teisę toliau mokytis, studijuoti, toliau mokėsi Sankt Peterburgo karo medicinos akademijoje, kurie baigęs 1910 metais pradėjo karo tarnybą. Buvo karo ligoninės gydytojų Liepojoje, taip pat kelių karo laivų virgydytojų. Baigiantis pirmajam pasauliniam karui, jisai buvo tarptų lietuvių kilmės karininkų, kurie 1917 metais Peterburgė sušaukė lietuvių susirinkimą, tokį suvažiavimą, kuriame pasisakė už Lietuvos valstybės atkūrimą ir už Lietuvos kariuomenės kūrimą, kurie galėtų apginti atkurtą valstybę. Ir būtent 1918 metais paskelbus Lietuvos nepriklausomybę, jis, kaip ir dauguma lietuvių kilmės karininkų, grįžta į Lietuvą. Vilniuje įstoja savanorių į Lietuvos kariuomenę, tampa vienu pirmųjų karo gydytojų karininkų savanorių ir aktyviai prisideda prie Lietuvos kariuomenės kūrimo. Pirmiausia, buvo suteiktas pulkininko laipsnis ir jisai buvo paskirtas apsaugos komisijos, kuri rūpinosi Lietuvos saugumu sekretoriumi. 1918 metų lapkričio 23 dieną paskelbus apie Lietuvos kariuomenės kūrimą, jisai buvo paskirtas Lietuvos krašto apsaugos tarybos sekretoriumi ir aktyviai dalyvavo kuriant Lietuvos kariuomenę ir pagrindinė jo funkcija buvo organizaciniai dalykai. Tai yra Lietuvos kariuomenės aprūpinimas gyvenamojo plotų, kareivinėmis, aprūpinimas amunicija, aprūpinimas reiškia ginklais. Vėliau jisai tarnauja Lietuvos kariuomenėje pagal savo pašaukimą, pagal savo profesiją, kaip karo gydytojas, kaip rūpinasi karo sanitarija ir vadovavo Lietuvos kariuomenės krašto apsaugos ministerijos karo sanitarijos tarnybai. Be karinės, tiesioginės karinės tarnybos jisai imasi dar tokios užduoties, būtent jisai nusprendė, kad reikia įamžinti lietuvių valstybės istoriją ir lietuvių tautos kovos už savo valstybės atkūrimo istoriją. Ir būtent jo iniciatyva 1920 metais Kaune buvo pradėtas kurti karo muziejus, kuris atidarytas po metų, o gavęs generolo leitenanto laipsnį, Vladas Nagevičius buvo paskelbtas to muziejaus vadovų, viršininkų. Karo muziejui Vladas Nagevičius vadovavo visą tarpukario laikotarpį, taip pat antrojo pasaulinio karo metais, o baigiantis karui pasitraukė iš pradžių į Vakarų Vokietiją, vėliau į Jungtinės Amerikos valstijas, kuriuose ir mirė. Prieš mirtį jisai išreiškė valią būti palaidotas Lietuvoje. Ir būtent ši jo valia buvo įvykdyta 1995 metais, kai jo ir jo žmonos Veronikos palaikai buvo parvežti į Lietuvą ir palaidoti Kretingoje šitose kapinėse. Jo atminimą įamžino medinė skulptūra ir akmeninė plokštė, kurioje iškalti yra jo duomenis ir
pagrindinių apdovanojimų simboliai. Būtent jie liūdė, kad Vladas Nagis Nagevičius už savo nuopelnus Lietuvai du kart buvo apdovanotas pagrindiniu Lietuvos apdovanojimu, aukščiausiu apdovanojimu, tai būtent Vyčio kryžiumi, taip pat jisai buvo apdovanotas Vytauto didžiojo ordino ir Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino ordino. Jau neskaitant smulkesnių apdovanojimų, kaip laisvės medalis, nepriklausomybės medalis ir kiti apdovanojimai. Jisai yra palaidotas Kretingos kapinėse šalia savo tėvų, šalia tėvo Vladislavo Kiprijono Nagevičiaus ir mamos Marijos Magdalenos Eitavičiūtės Nagevičinės.